Labas, tai bandysiu trumpai pakalbėti su antru fonu. Prisėdau aš prie screenshotų. O dieve mano, aš nežinau, kiek pas tave jų. Gali komentarę parašyti, man smalsu kaip paskaitus koks skaičius. Kai tik pradėjau valytis, jų buvo 10 642 vienetai. Aišku, ten kažkiek vis tiek prasitrinu eigoje, bet mačiau daug ten iš McDonald'o screenshotų, nes būna kartais vyrui nusinčiu, kad gal ką užsisakom, kai labai tingisi gaminti. Oi, tai va, tai kol kas esu dabar ties 20 metais, spalio 9 diena. Tai ko aš tik neradau. Tokių perliukų radau ir apie COVID laikus. Ir, aš esu idėjų generatorius, tai vyriausios idėjas buvo ten mintis siūti bandanas šuniukams, ten tokias kaip kaklaskaras. Tada buvo idėja DIY šitų sofų, kaip jas pasidaryti, kad galvat pardavimams. Apie minimalizmą. Tai minimalistė šiaip jau nuo mokyklos laikų. Pas mane, jeigu pasižiūrėti drabužių spintą, ten vos keli drabužiai, kuriuos derinu. Kas ten dar buvo? Va dabar kaip tik priejau vestuvės planavom 20 metais, tuo metu aš laukiausi mažosios. Tai dabar priejau screenshotus, kur vestuvės, ten restoranai, susirašinėjimai, dar kažkas, žodžiu. Bet labai patiko išsisaugota mintis. Šokoladas, aš bijau dabar suklysti, bet kažkaip šokoladas yra Dievo dovana už tai, kad yra brokolis. Kažkas tokio. Pridėsiu aš čia gal prie video, jeigu nepamiršiu. Žodžiu, tai labai prajuokino. Tai ką, tai man dar liko screenshotai, video dar reiks peržvelgt. Tai iššūkis labai sudėtingas, nes tiesiog daug visko. Ir dar kūdikėlis čia man prašantis dėmesio. Oi, tai keliauju aš toliau ten valytis ir palieku tave su mano savaitės video, ką mes spėjom nuveikti.
Patogu. Ar laikosi? Dar posso precisar para Deus, Kadra, kad žmonių tautą. Drogas parduotuvėse dekoratyvinė kosmetika, ir parfumėja net iki 40% pigiau. Moterų intymios higienos produktai iki 50% pigiau. Daugiau pasiūlymų. Paklausti, nemoku taip kaip vedėjas gerai, bet noriu paklausti, kiek iš jūsų buvot praeitais metais kaimynų dienoj? Vaikučiai laukia, tai išbandykite, nebijokite, tikrai labai. Tai dabar pirmas toksai klausimas būtų, ar yra žmonių, kurie atvyko iš Naugarduko gatvės? Pakelkite rankas. Tik tiek? Tik tiek? O kaip iš Naugarduko gatvės atvyko? Su kuo nori? Labai gerai, viskuo ar? labai gerai. Ką? Kas atvyko iš Vitrigailos gatvės? Uogienės nori? Švitrigailos. Uogienės Niekas nori? nešviečia Ir uogienės. Švitrigailos visiškai nėra. Kas iš Vytenio gatvės? Gali dėti. Tuščia. Visi. Didžiai skėlė ranką, ne? Garsai kažkokie vyksta, nemokamas vaišės. Yra tokių? Visi, ne? Kaiminiai svečiai. Arba eilėraštį kaimyną. Mokė eilėraštį, tai reikės, žinokit, prisitildyti, nes Darija pasakys eilėraštį, o jis bus susijęs su kaimynystė ar nelabai? Ar toksai kalėdinis? Sušokė? Nu gerai, tau mikrofoną reikės, ne, aš tau palaikysiu tada. Pabandyk, na, paplojam Darijai. Paplojam. Na, Darija, pabandyk. Mokyklinės solas kaip laivas ant bos. Ai, dabar judesiukai. Gerai, toliau tęsia eilėraštį. Na ką, tai labas rytas. Manau, kad jau reikia kelti video. Dabar yra 6 ryto 13 minučių. Mažėlis atsikėlęs, dabar valgo, stebiu kaip valgo. Vis kartais padedu. Pataisau buteliuką.
Paprastai bent jau už kokio pusvalanduko keliasi, bet vakar praleido antrą miegelį, žodžiu. Nes užmigo prie pat namų, kėliau iš vežimo ir prabudo ir nebeužmigo. Kalbant apie iššūkį, nesibaigė jisai, nes prisėdau aš prie tų screenshotų. Kelias dienas tryniau, peržvelginėjau ir panašiai. O dar likę video, tai daug suvalgo laiko iš tikrųjų, o vis tiek ir kūdikis namie, ir dar vyresnėlė. Tai vakar pabaigiau ties 23 metų sausio mėnesį, tai dar liko 24, 5 ir šie metai. Ir bet vakar peržvelginėjau. Tai apima kažkoks liūdesys. Neturiu paaiškinimo, kodėl ten nebuvo kažkas susiję tokio, kur kai būna ten pasiilgsti praeities ar dar kažko. Tai jau ir ašarą nubraukiau. Nors aš net nepriejau video, kur mažosios yra pirmieji metai, tai aš neįsivaizduoju, kas ten bus. Bet radau, pradėjau visą tą socialinių tinklų, galima sakyti, karjerą, ar nežinau kaip pavardint, visai kito profilio, mažųjų ritmų. Ir, oh my god, kiek ten visko buvo, tiek prisiminimų kilo. Turėjau e-shopą, kitą, ten pardavinėjau ir vaikiškus bodžiukus su spauda, ir mamoms džemperius, marškinėlius su spauda, tokius štampukus, aš juos dar dabar turiu ir pardavinėjau, štai parodysiu. Va tokius labai faini. Mažosios jau dabar netrauksiu, bet mažylio štampukus, o čia jam 1 mėnesis, čia 9 mėnesiai. Jam, žinau, kiekvieną mėnesį ir dar su kiškiu tokį fotografuoju, tiek vieną, tiek kitą. Geri laikai buvo. Tuo metu plius minus jau ir mamos liniją po truputį įkūrinėjau, ten registravau ir panašiai, ten dalinausi tą istoriją ir kada čia pasileidžia, jinai dalinausi. Ir buvau radusi tokį screenshotą, kur dar draugiai vakar siunčiau. Tai jame buvo mažoji ten miega vežimukė ir kad atidariau krautuvėlę dėl finansinių reikalų, nes kad jeigu negalėsiu padėti savo, negalėsiu padėti kitiems, tai draugai dar aš jau sakau, va. Ir paskui aš turėjau rinktis tarp dviejų, ar e-shopas, ar organizacija. Ir pasirinkau organizaciją. Tai žodžiu, iškeičiau finansus į prasmę ir po daug metų, galima sakyti, sudegiau. Nes ir su antrąja pusė mes čia pykstamės dėl tų finansų, tai irgi labai eikvoja energiją ir norisi ir vaikam duoti, nupirkti ar nuvežti kažkur tų pačių atostogų. Ir aš neturiu galimybės. Tai galvoju, reiks turbūt grįžti prie e-shopo, bet jau ne mažųjų ritmų, o to, kurį dabar turiu, jau nebeskirsiu laiko ir energijos perdarinėti to kito. Ir kaip ir sakiau, negalėdama padėti savo, aš negaliu padėti kitiems, tai mėginsiu grįžti prie pardavimų, bet tikrai nepaleisiu organizacijos, nepaliksiu visiškai likimo valiai, vis tiek šalia būsiu.
bet daugiau laiko ir savo energijos bei dėmesio skirsiu pardavimams ir pačiam shopui. Tai reiks tik peržvelgti, gal kažką išimsiu, kad kažką pridėsiu, tai tikrai taip, nes kaip ir rodžiau čia, man atrodo, dar kai laukiausi. Ir puodeliai kartiniai. Šiuo metu susirašinėju dėl merčo, dėl marškinėlių, maišelių ir panašiai. Tik reikia pakoreguoti užrašą, nes man taip negražiai jisai žiūrisi. Aš tiesiog nenoriu tokio užsakinėti, nes tai žodžiu. Ir jau po truputį pradėsiu ruoštis kalėdoms, nes, kaip sakoma, iš anksto per kalėdas ruošiesi pavasario šventėms ir vasarai, o vasarą ruošiesi kalėdoms. Tai manau, kad rinkinukų pagalvosiu ir tiek. Tai man labai padėjo iš tikrųjų, nors dar pilnai neišsivaliau savo telefoną, bet visokiausių minčių sukėlė, pamąstymų, sprendimų. Tai manau, gerai, kad išsikėliau tą iššūkį, tai manau, kad ateinančios savaitės iššūkis bus pasidėlioti planą, strategiją, kaip čia tą shopą užkurti, nes kol kas tai jis toks, karts nuo karto parodau, karts nuo karto gal užsimenu apie kokius renginius, tai manau, kad labai ilgai čia ir taip kalbu. Reikia eit mažąją, pasižiūrėti, nes man atrodo neatsikėlė, kai žadinau. Reiks padėti atsikelti, rengtis, tai va. Tai tikrai neliūdna gaida, bet jau užbaiginėsiu šį video. Tai kaip ir kiekvienam dabar video, jeigu dar neprenumeruoji, prenumeruok šį kanalą, spausk like po video, pakomentuok, galbūt tau kažkokius pamąstymus sukėlė mano pamąstymai, galbūt ir tu prisėdai prie šito skaitmeninio išsivalymo. Šiaip parašyk labas rytas, kviečiu kavos ar ten, nežinau, ką nors, kad padėtum augti šiam kanalui. Taip pat kviečiu užeiti į mlinija.lt, pasižvalgyti savo ar draugiai dovanų, nes tikrai nebūtinai savo galima, bet galima draugiai. Tai turbūt šiam kartui o aš keliauju pas mažuosius. Viskas iki sekančios savaitės.